Miškį turiu, bet aš išplaukusi daugiau. Na, aš irgi saldomynai save. Ne, tai jau merginos visai. Nes iš pagaliukas dar spažiamu, žiūrėjau, kokį bicą turiu. Ir veidrodį reikėtų apžiūrėti. Gerai. Kažkas čia bus. Šiandien susitikom su Jolanta pravesti merginom treniruotę. Kokį treniruotę? Kojoms, užpakaliniai. Užpakaliukų ir vos nepasakiau užpakaliniai. Kūno daliai. Svarbiausia, ką iš tikrųjų. Taip, sėdmenims. Jo, priekinę kartu šlaunų dalis dirbs, užpakalinę. Kartu sėdmenį, žodžiu, žinot, buvo presas kažkiek įsitraus, tai turbūt aktualiausia tema merginoms. Ypatingai vasaros metu, nors iš tikrųjų vasarą reikia ruoštis į rudenį, bet jau padarysim. Yra kaip yra, bet vis tiek, manau, tikrai pasidėjau. Jei visi nori paskutinę minutę, nu, tai pabandysim kažką padaryti. Jo, tiesa. Ką pradėsim daryti? Sumo spuots kojas plačiai, pėdos atsukos 40 metų lakštą kampu ir tūksim giliai ir laikysim. Manau, kad jo gyrė paimsim būtų. Nu, mes galim tikrai šešiškas šlaugą gyrė. Labai geras skirtimas sėdmenims ir vidiniam šlaugų raumenim. Taip. Gerai, tada uždaryti, būtų įtiesi. Kad ir ką bekelsi, vis tai kalbų gerai tiesi, niekada net valinti. Tai kojas plačiai, pėdos atsuktos į šalis. Nugarytė tiesi, irgi žiūrėsit tikrai ne į kosmosą. O žiūrėsit, nes daug kas daro, va tai važiūrėsit. Žiūri į dangumą, turbūt bandom kažkas skraidantį pamatyti, bet iš tikrųjų niekada nepamatysit. Tai iš tikrųjų, žiūrėsit turi galva būti vieną liniją kartu su nugarytė. Todėl galva žvelgia liniją, nes tik tiesi, gerai. Ir keliam nugarytę, tai įsikeliam į viršų. Ir tupėm žemėm, pajaučiam svorį. Ir kulmų, pirštai, pirštai. Palaiduoti. Ir pakilom ir išsitraukim sėdinis. Šitą dalyką labai dažnai mėginos pamiršti. Galite būti žemės baustyti. Ir išsitraukim sėdinis. Tupėm gilin. Ir sėdinis. Gilin. Switch states. Let's go far place. Speech. Ain't no way. Ain't no fucking way. No, we come to play. We didn't come to play. No, rock the bank. We gon' rock the game. Again, they game, we game. Game. Well, they are not the same. We been Percocet. Yeah. Miley Percocet. Be fine. Percocet. Yeah. Miley Percocet. Be fine. Rep the set. Yeah. Gotta rep the set. Gang, gang. Chase the shit. Padarom pratymą ir po to iš karto nugarą suriečia ir numeta svorį. O su atrumeninės masės auginim, tada aišku, jau tiek didesnį svorį. Ir atsinkamai nugarai irgi turi būti stipresnis, irgi dirba nugarą su pačia. Tai jeigu aš jau 16 kg, tai uždarau 16 kartų po 4 kartus. O jeigu svoris mažesnis, tada 20 kartų po 4 kartus. Tai aišku, ir polisis tarp pakartojimo irgi nedidelis svoris. 30 sekundžių, 30 sekundžių. Pasijausiu tik. Tiesiog, kad šis dalykas dėl. Ir tada dėl. O kai dirbėsi didesnės svoriais, uždėdėl diržas, ar ne? Šiaip reikia uždėti, bet... Bet labai blogai pasakysiu, kada nesidėliuojasi. Uždėti dėl to, kad netraumuoti nugaros. Taip, pastabilizuoti nugaros, stabilizuoti iš tikrųjų. Sidarti faktūrą, visą būtų dėti giliai. Kad... Mūsų stuburas būtų tiesus ir kad jau atsumai įsitraukti, kad būtų iš būdų atsumai. Klausiu dėl ko, nes merginos labai mėgstas tos lėkninaičius. Ar jie korsetai? Jo. Ir aš net nežinau, šitos tais korsetais, tai... Na, yra tie, kur specialis sportui skirti korsetai, kurie tokie platus, suvarstumai. Tai jie kaip ir stabilizuoja tą nugarą, kaip ir viskas gerai, bet jos reikia treniruotis metu.
nešioti tikrai ne. Pas mane tai tikrai negalima nešioti, nes paskui atsipalaiduoja raumenys. Tai tas pats, kas tikrųjų, jeigu tai riebalai jūsų nedings, jeigu jos užspausite lygiai tas pats, paimkit balioną, užspausit per vidurį, prasme, jisai išsipūs iš vieno iš kito krašto, iš jo tas viduriukas suplonės, bet jūsų teisit rankas ir viskas sugrįš į vietą. Lygiai tas pats, kai jūs spaudžiate savo vidinius organus, ypatingai vienas, kas tikrai yra nelabai gerai ilgą laiką turėtumas suspaudusius. Tad aišku, tie reguliukai pasislenka į tenai į viršų, į apačią ir demot vadu. Labai gražus toksai, jo siauras ir per vidinę organą irgi pasislenka. O tai aukštyn žemyn. Ir kai jūs atleidžiat tą savo korsetinį viržą, aišku, viskas, kad nuėjo ne iš karto viskas subėga ir gal jie, bet aišku, atleidžiat, tai atrodo toksai, o, demo visai gražus liktis ir padeda, bet iš tikrųjų. Nežinau, kiek laiko, gal kokį 2 valandų, ar kiek jis pasirišti atgal. Ir visam tai yra, kad tu esi prieš. Jo, aš esu prieš. Ir tu esi prieš, irgi turi vienas iš tokių, turbūt svarbiausių, geriausių pratimų, kuris tu stiprina ir kojas, ir degina tas kalorijas. Jo, ir aš pakliuką ir kartu, žodžiu, jis toks taip. Dirba universalus pratimas, kur dirba ir turėtas priekrėm iš išorio dalis. Ir kartu žiūrėtas, susėdinių žodžių, viskas kartu. Va, įtupsius. Geriausia daryti, aišku, su maisų svoriu. Svorį laikose rankose, laikot rankose, kas jaučiatės silpnas, tai tikrai ir svorį. Jokį nereikia, dar bent po 1 kilogramų pradėliukus. O tos, kurios jau daugiau sportuojančios, tai iš tikrųjų žingsniuojam žingsniais po salę. Iš tiek, kad ane salę žingsnės vidurinę datą užtenka kaip 30 kartų. 30 žingsnių, tai čia jau vienas kartas sugegęs, kaip 30 žingsnių. Tai va, kai dar įtiks tu žengia ir tupiam žemyn, jokiais būdais nelenkia visi prieki, taip, leidžiame žemyn, traukim sėdmenis, pritraukim koją. Ten koją, ir jau leidžiame žemyn, jau pritraukim sėdmenis, pasikėlėm. Ir jau galite visą laiką teisį, leidžiame žemyn. Žiūrėjau, 30 žingsnių salį, kūną atgal. The answer isn't fair, then call on me. When you need somebody. Ir tada dar vieną pratimą, kurį norėčiau, dar 2 pratimus iš tikrųjų turiu, kurie irgi labai labai geri. Tai vienas iš jų parlyta vadinasi, aš iš tikrųjų man jį parodė, kai rašiausi fitnesų varžybą. Tai yra pirmas, sakė, čia labai nepatiko, bet... Visi pratimai, kurie labiausiai nepatiko, yra geriausiai. Kurie yra tikrai sunkus ir kurie labai nepatinka ir vieni iš geriausių, todėl tikrai reikia ir psichologiškai nusiteikti, kad tikrai, kad tik tai galbūt aš padarysiu, nes po padarimo atsirado toksai labai jausmas, kad padariau, kad treniruotė tikrai buvo efektyvi, o ne gyvimo, dažnai nors iš kurių tai nedirbo, bet čia, todėl to reikėtų tergytis vengti. Tai va, pradėti tada. Iš tikrųjų, noriu rezultatą. Rezultatas, 3 savaičių pradės matysis, bet tik tai pati pastebės save.
ne tai, kad aplinkiniai, bet va, būtent save pati, kad va, kažkas tai taip kažkur tais linkis gražesis, kažkur tai tenais ir tai marškinėlį lengviau užžiūri ten per rankas, jau nebe taip spaudžia, ir ten džinsai laisvesnė. Tai va tokie va dalykai, kurie iš tikrųjų ir motyvuoja dar labiau stengtis ir tobulėti ir iš tikrųjų netiminiauti treniruotis metu. Ir ką aš darau, iš tikrųjų aš dar ant kojų prisirišau tuos, kurie yra maišiukai, svoris. Ar po vieną kilogramą, ar po du kilogramus, aišku, jau pažengusios tikrai galėtų kilogramus apsirišti. O kol kas darom kokius svorių, tyla. Reikia iš tikrųjų kažką pasimiršti, jeigu salė yra kažkoks tai kaip suolas, tas yra, kur at jo galima užšaukti, tokios, ar lentos atsikišančius iš tai ruoklio. Iš tikrųjų tada reikėtų pakloti kilimėlį, dvigubai sulenkti, atsigūti dėl, kad tiesiog nespaustų. Tada ant stalo, kad būtų labai jau, nes kitaip vis tiek, nes kelsim kavos, tai kaulų vis tiek manda. Čia soliukas minkštas, todėl viskas gerai, jo kilimėlį nereikia. Laikomės už apačios arba atsitvirtumam. Ir žiūrim, kad kojytės kado, kojos kado. Ir keliam į viršų ir sutraukim sėdimą į viršų. Leidžiam į apačią ir viršų sutraukim. Į apačią ir sutraukim. Galvos riesti nereikia, galva tiesi kartus jungam. Leidžiam ir sutraukim. Darau šitą pratimą 4 kartus po 20 kartų. Ir kaip minėjau, su svoriu ir labai gerai sėdimą sėdimą sėdimą. Baby, you're making it harder, better, faster, stronger. That don't kill me, can only make me stronger. I need you to hurry up now, 'cause I can't wait much longer. I know I got to be right now, 'cause I can't get much stronger. Interesting, Shauna. Oh, music. Tai esu kaip turiu ir dar kokius. Kažkaip augo. Ne, gerai čia. Na, koks tai man turiu. Aš irgi gerai kažką turiu. Biškį turiu, bet aš užplaukusi daugiau. Na, aš irgi saldumynais save. Atėjau merginas visai. Aš iš pagaliukas dar spažiamu, žiūrėjau, kokį dvicą turiu. Čia mes kaip žiūrėjau, žiūrėjau. Atsisėjęs tam savo. Tai? Jo. Už, jau prisižiūrėjus, kaip daro. Ir daro. Ir veidrodį reikia dar žiūrėti. O paskui galiu dar pabučiuoti visą. Gerai. O dabar rodom užpakalį. Dabar viskai perinam prie... Už pakalinės, kaip sakėm, prie mergaitiškam dalykai. Prie mergaitiškų dalykai, tai norisite gražaus apvalaus iš pakaliuko. Tai va, darysim įtupstus į šonus, kryžiuojant kojas. Tai va, pasiemus varelius, irgi kas kaip jaučiasi, arba vieną kilogramą, arba 5. Aš 3 pasiemiau. Aš 4. Jo. Ne, visi dalykai. Tai darysim irgi įtupstus į šonus, gaunasi kiekvieną pusę po 10 kartų. Tai vienas priimas, bendrai gaunasi 20 kartų. Leidžiamės į šoną, o jaučiam sėdėmės, kai dirbės, tokiam sėdėmės, leidžiamės žemyn. Tai va, tai tokia serija, 4
kartus, daryti 20 kartų su abiem ir po 10 kartų su kiekviena. Tai va, raumenį stipriai pasijus ir užpakaliukas, ir mūsų užpakalinė šlaunis. Ir be abejo, po visų pratimų nepamirškit pratemti raumenis, kad tu per dieną galėtumėt vaikščioti. Ir kas dar? Ir mažiau. Turbūt nesakysi, gal mažiau valgykit, ar teisingai valgykit. Tai yra svarbiausia dalykas, bet treniruotis yra viena, o po maistas yra 80% visos sėkmės. Galima sportuoti iš tikrųjų labai daug ir pakaituoti salę, dirbti su dideliais svoriais, bet jeigu mes neturžėsim tos mitybos tinkamos, tai tiesiog kūnas bus tvirtas, stiprus, bet niekur tas lašinukas nedings. Tai merginos, jeigu nori būti lankščios, gražios, tokias grakščios, tai prašom kreipkitės pas Jolantą, kur tave galima rasti? Aš dirbu VS fitness sporto klube, esu Oze. Tai tenais dirbu. Vedu kiekvieną pirmadienį kalanetikus treniruotės užsiėmimus vakarais, o šiaip visas kitas laikas yra seniau treniruotė. Tai tikrai savo noro kviečiu užsukti ir pasižiūrėti. Tai tik ką man ačiū tau labai, kad pradėjai vakarą, man tikrai buvo labai malonu pasidalinti kažką parodyti, tai supratimai, geros nuotaikos turbūt iškrauti, visas, visas tai jau. Ačiū. Knyviška, tiek.